Leidžiasi parašiutas su vėliava. Prašom, gerbėmėji žiūrovai, visi veteranai, visų aviacijos federacijų nariai, visi svečiai, artimieji, vaikai, giminės, visų čia susirinkusių, kurie šiandieną kartu švenčia ir kartu džiaugiasi. Štai tai praskrenda. O čia tai šaunuoliai. Praskrenda tas lėktuvas iš... Ne, manot klausia rizikinga. O ne, jisai taip greitai skrenda, kad jokių būdų nieko. Atskrenda parašiutai. Atkreipkite dėmesį, kiekvienas iš dabar besileidžiančių parašiutininkų su vėliava. Ten vienas nusileido į dūmus, a todėl, kad ten truputėlį apsirūpinti reikia. O dabar ar patinka? Ir pagarbos. Parašiutininkas leidžiasi su mūsų respublikos. Ar patinka Vytautai? Nu, patinka. Gerbėmėji, ranka prie širdies, taip kaip grojant žiną. Mūsų vėliava virš mūsų. Perduodu šventės vedėjai, ponui Stančikui. Žiūrėk, gerbėmėji, po tą vėliavą 85 metus Lietuvos aeroklubo nariai vieningai su savo svajonės įgyvendinimu kelia mintis, kelia širdį ir patys kyla. Ir įrodo, kad žmogaus galimybėm tikrai ribų nėra.